Labas, vienos asanos praktika. Dabar padarysime dar vieną pratimą, kuris bendrame apšilimo kontekste būtų tik tai dar vienas. O dabar tai bus dar vienas, bet kadangi mūsų kūnas turi po dvi galūnes, turi dvi kūno pusės, tai šitą vieną asaną, šitą vieną pratimą traktuokite kaip vieną. Ir nedaugiau. Galite žiūrėti jį kaip į du arba į dviejų pratimų kompleksą viename. Taigi, pirmajame pačiame filmuke kalbėjau apie galvos pasukimą ir nosies smėgimą į petį. Į vieną pusę, į kitą pusę ir kadangi galva viena, bet turi keturias kryptis, tai ir mūsų raumenis aplinkui galvą yra į vieną šoną, į kitą šoną, žemyn ir atgal. Traktuokite tai kaip vieną pratimą, vieną asaną. Šiuo atveju mes turime du pečius, dvi pusės, tai mes apšilsime pečius, bet taip įmantriai, kad tame dalyvauja abi rankos, tačiau tempiame vieną petį šiuo atveju. Štai. Iš šono atrodytų taip. Būtų gerai, kad galėtumėte matyti čia savo ranką, kuri jums ploja per tą patį petį. Ir būtų labai smagu, jeigu galvą galėtumėte irgi pasukti taip kaip aš. Ir, na, jums gal ir nebūtina atsisėsti taip šono, aš atsisėdau tam, kad matyčiau jis, jūs matytumėte mano petį ir tą ranką. Štai. Su kita gi ranka aš stumiu savo alkūnę, tam, kad jinai turėtų kažkokį tempimo veiksmą, stumiu tiek, kiek man patogu ir komfortabilu. Tuo tarpu šita ranka už nugaros ir jinai nedaro kaip ir jokio veiksmo, bet ir nesimakaluoja kaip papuola, tiesiog padedame ją, o su kita ranka švelniai stumiame tą ranką atgal, taip tempiasi mūsų pėties raumenis, truputį patemdami galinius raumenis iš nugaros ir visai neblogai pratempia šitą vietą raumenų rankos ir pasijausite geriau po to. Tai vieną pusę padarėte, neribotą laiką tiek, kiek norite, tik nieko nepertimkit. Ir kitą ranką, irgi taip, lietai padedate savo. Štai, faktiškai aš liečiu savo mentę iš kitos pusės, nieko įmantraus nėra, bet per jogos praktikas darau šitą pratimą, man jis labai patinka, nereikalauja jokio mūsų kitokio įsitempimo, tai būtų lyg ir tas pats, kaip apkabinti save šitaip, bet veiksmingumas petims yra gana mažas šitaip apkabinant save, tai yra labiau toks fetišas, bet to tarpo, jeigu šitaip, stumiant, tai galite pajausti, kaip nuo šitos vietos tempiasi jūsų raumenis ir jaučiame tempimą iki pat šitos vietos. Na, o šitas, kaip sakau, paploti savo per petį, tai galite savo pasakyti, koks aš šaunuolis arba šaunuolė, aš tai darau. Daugiau nieko. Padarom kartu, na, į vieną pusę ir dėl grožio galite pabandyti pamatyti savo pirštus, kurie ploja jums per petį, oja šaunuolis arba oja šaunuolė. Štai. Ir ramiai atsipalaiduokite. Galite ramiai kvėpuoti, galite svajoti, galite net kažką žiūrėti priešai save, į šoną, žiūrėti į kitą pusę, nes mūsų koncentracija yra šito peties raumenų tempimas. Ir kadangi, kaip sakiau, pačioje pradžioje turime dvi pusės, dvi rankas, du pečius, tai tą patį darome su kita ranka. Kita ranka stumia atgal, švelniai, nepertempiant. Tada šita ranka atsipalaiduoja, dedame ją ant priešingos mentės kaulo arba tiesiog ant peties. Aišku, galite ir makaluoti, palikti, bet na, kam. Ir neribojant savęs laike, pasidarome vienos asanos praktiką. Čia ir dabar tokia. Tad yra joga čia ir dabar, tiesiog. Dabar, jeigu žiūri, daryk tai. Iki.